Vėlyvą sekmadienio vakarą Delfi TV sveikina krepšinio sirgalius, kurie nusiteikia porą valandų praleisti. Arba Gabrielius Maldūnas. Marinelli iš kairio atakos krašto meta taikliai pirmas. Žemaitis dar viena dzūkų klaida. Vinalesas. Plius tris. Jau yra ištraukęs savo komandai. Simas laisvas, buvo pražanga, pataiko. Simas Jasaitis. Ir tuoj pat atiduoda kamuolį varžovams. Modestas Paulauskas įsigando savo oponentą. Valinskas Paulius atidirbo be kamuolio. O čia iki galo Danisevičius. Tvarko reikalus, nepavyksta pamaitinti savo komandos aukštaugių. Kokį perdavimą iškiša Danisevičius po krepšiu. Išnaudota Lytiškiams. Ką matėme dabar? Vinalesas, dar vienas jo kosminis tritaškį. Marinelli. Jucikas iš pokrepšio ir Paulo Marinelli pats galėjo. Staniulis pataiko, Giedris Staniulis pro šalį metą. Lytiškiai atakuodami iš tolimo nuotolio. Vinalesas išveda į priekį Lisevičium. Šis dar kartą klysta. Vinalesas prieš Marinelli. Masiulis kontratakoje. Lietkabelis mata kamuolį, reikia mest. Viena sekundė. Pataiko Kristupas Žemaitis, ko labai reikėjo. Sprendimą reikia mest. Kytis Masiulis tą daro priversinai ir daro taikliai, išnaudoja sugė pranašų. Masiulis, Gagičius, iš toli Vaičiūnas, pataiko. 5 sekundės. Marinelli, iš toli. Staniulis nugara buvo atsukęs į Vinalesą, nespėja dabar sužiūrėti. Žemaitis ir čia Giedriaus Staniulio leiupas. 5 antroje rungtynių dalyje pelnyti taškai. Kytis Masiulis su Marinelli pražanga. Pavyzdinė Lietkabelio komandos ataka. Žemaitis. Jasaitis. Dar vienas jo kosminis metimas. Ne 3, o 2 taškai. Saugoje panevėžiečiai. Valinskui derinys ir taiklus metimas iš tolimo nuotolio. Apsis laisvas. Fantastika, kaip žaidžia Lietkabelis. Maldūnas pats. Dar kartą greitas Staniulio užtvara, net ne visiškai atlikta iki galo. Jasaitis, dar vienas kosminis jo pergalė. Mače su Alytaus Dzūkija tą padaro varžovo arenoje. Su labai solidžia antrąja mačo dalimi. Valinsko metimas nebus įskaitytas. 96-90. Panevėžiečiai iškovoja 16 pergalę. Pasivijo Utenos Juventus, tiesa uteniškiai.